Atvykome į Dominiką, puikus aerouostas. Tai toks savotiškas, su šiaudiniais stogais. Dominika Mėlė viešbučio registratūra, atrodo štai šitai. Visur gražu, 5 žvaigždučių viešbutis. Daug labai augmenijos, daug labai vandens. Visur švaru prižiūrėta, labai didelė uždara teritorija. Atvažiavome į Dominiką, Mėlė Karibė Beach viešbutis, štai toks dvivietis kambariukas. Didžiulis veidrodis. Didžiulė lova. Atsisėsti. Puiki sofa. Veidrodis, televizorius, stalas. Arbatinukas. Kava, arbata, cukrus, puodukai ir taurės. Tai toks restoranas Dominikoje. Šį kartą valgysim pusryčius. Oras labai geras, saulėtas. Pusryčiam štai tokia dešrytė. Baklažanas. Mėsa šoninė kepta. Alyvogės, salotos, jautienos truputį. Taip pat čipsas. Paragauti. Tai čia duona, lašiša, ikrai, sūris, sviestas, taip pat mangas, arbūzas, vaisių sultis, vandens truputį pylę ir kavos. Štai tokie pusryčiai, bandysim nesprogti. Paprašaikos vaikšto. Baras, kuriame yra net galima gulėti, ilsėtis, kalbėtis ir gerti kokteiliukus. Štai toks baras. Vakare čia užė, kiek daug žmonių, turistų. Teritorija yra daug transporto, traukinukas, gali nuvežti į pležą, taip pat į kambarius. Tai kokie gyventojai teritorijoje vaikšto? Kokia drąsuolė.
Ir tokių gražuolių vaikšto po teritoriją. Biškis sužeistas. Tokiuose kelių aukštų namukuose apgyvendinti. Liukso numeriai. Toks kelias prie jūros. Jaučiamės panašiai kaip Palangoje. Paukščiukai čiulba. Viešbučio pavadinimas. Mėlė Karibė Beach. Visur nušienauta. Visur prižiūrėta teritorija. Vaikams žaidimo aikštelė. Vaikam kažkokie tai linksmybės kažkokios, va, sėdi ponė. Ai, kokia teritorija teritorijai, su namukais, su baseinais.
Tolumoj matosi jau mėlynas vanduo. Dar vienas restoranas, kelionių agentūra. Visokių vaisių, bananų. Tai. Gražus interjeras. Kokios virvės kaba viršui. Aš ryčiau, kokią tik nori. Čia ką, pakiaušinienė firminė. Hola. Visokie nematyti vaisiai, kuriuos verta paragauti, o prie vaisių taip pat galima paragauti jų šampano. Kuris taip pat įskaičiuotas į kainą. Čia yra spa ir sporto salė tokia nedidelė, galima biškį apsiboksuoti. Dar vienas puikus baseinas.